Balandžio 9 dieną Prienų kultūros ir laisvalaikio centre vyko vaikų velykėlių šventė. Jau antrus metus bendradarbiaujant su Naisių vasaros kūrybinė grupe, Prienų kultūros ir laisvalaikio centras organizuoja miesto vaikams velykėlių šventę. Vaikai iš Prienų mokyklų bei darželių skubėjo į velykinę zuikio mokyklėlę. Vaikučius pasitiko zuikis nuleipausis ir velykų bobutį, kuri paprastai yra labai laukiama per velykas, nes iš jos galima gauti pačius gražiausius velykinius margučius. Be to, šiuo šventiniu laikotarpiu velykų bobutį ne tik dovanoja gražiausius margučius, pasakoja apie velykas, bet ir pamoko keisčiausių velykinių burtų. Pasimankštinę vaikai buvo kviečiami į didžiąją salę, kur jų laukė pamokėliai apie tradicinį margučių marginimą. Kiekvienas šventės dalyvis turėjo atsinešti su savimi margučio piešinį, kurie vėliau buvo eksponuojami parodoje. Tikimės, kad vaikams šios velykėlės paliko nepamirštamą įspūdį. Praėjo, bet vis tik džiaugsmas pavasarinis, kuris mūsų laukia. Gamta truputėlį nesitraukia dar ir šaltuko ir sniego yra, bet mūsų širdyse, jūsų akelėse spindi viltis, kad mes greitai sulauksime gražaus ir spalvingo pavasario. Taigi, esu Kiškis Nulipausis, šios Kiškių mokyklėlės direktorius. Pirmą kartą vyksta šis renginys. Ne, velykinė zuikių mokyklėlė vyksta, nežinau, kiek zuikių tu čia ją turi, bet... Ketvirti ar šešti metai, manyčiau. Bet jau nemažai, iš tikrųjų, tik kad antrą kartą jinai vyksta bendradarbiaujant su Naisių vasara, kuomet jie atsiunčia šiokių tokių užduotėlių, mes tada jas perteikiam vaikam, kartu piešiam, žaidžiam ir va taip smaginamės prieš velykas, tiksliau po velykų. Taigi, koks viso to tikslas? Viso to tikslas vaikus, na pavyzdžiui, šios mokyklės tikslas yra supažindinti vaikus su raštais, kaip seniau margindavo margučius. Ir va taip vat, juos priartinti prie tų tikrųjų velykų prasmės, kad žodžiu, supažindinti, kad jie galėtų kitą metą, tarkim, pritaikyti tuos raštus margindami savo margučius. Ar vaikai noriai dalyvauja programėlėse, ar... O galbūt nenori įsijungti į jų veiklą? O, čia naistai vaikai labai nori. Nežinau kodėl, bet velykinė mokyklėlė, kiek mes zuikį pamenam, tai tikriausiai visada labai daug susilaukia vaikų. Dažniausiai toks įtemptas tik tai grafikas, kad tai būti su vienais, kad tik visiems laiko vienodai padalinti. Tai taip pat ir šiemet visi registravosi, noriai skambino. Ir beros, tai ne nauja komanda. Ir va, štai dar naujai pasipildo, žodžiu, visą laiką mes esam tarp vaikų ir daug vaikų. Čia už jūsų nugarų puikuosi kiaušinių piešinių paroda. Gal galit papasakot, ar čia vaikai piešė, kaip? Taip, šį kartą vaikučių buvo prašoma nupiešti margučius numarginti tradiciniais lietuviškais raštais. Tai vat jie visus atsinešė tos margučius ir mes dabar tokią parodėlę atidarysim, žodžiu, juos visus išdalinsime. Tiksliau, pademonstruosime visiems. Tuoj vyks velykinė pamokėlė. Ką galvojate apie tokius renginius? Nu, galvoju, kad labai gražu, iš tikrųjų, kad daugiau tokių renginių vyktų. Tikrai labai gražu. Kaip manote, kokia nauda iš tokių pamokų vaikams patiems? Nu, manau, kad gal vaikai tobulėja, išreiškia savo, ką jie galvoja. Nu, gražu. Kaip pati švenčiate velykas savo šeimoje? Jo, švenčiam šeimoje su dėdukais, dažom kiaušinius, pridenam.